Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį sausio 20 dieną. Kaip ir kiekvieną vakarą kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parinktas žinias. Kaip spręsti ryto spūsčių klausimą Chemikų gatvėje? 2019 – pats intensyviausias laikotarpis įgyvendinant Jonavos vandenų projektus. Jonavietis nepilnametėms siuntinėjo pornografinius vaizdus. Ties sporto arena susidūrė 3 automobiliai. Gal šie rasti daiktai priklauso jums? Posėdžiavusi saugaus eismo komisija priėmė sprendimą, kaip spręsti ryto spūsčių klausimą Chemikų gatvėje. Nekartą skelta, kad Rimkuose esanti Chemikų gatvė tampa itin apkrauta ryto valandomis. Daug tėvų veža savo vaikus į mokyklas, todėl prie Samulevičiaus ir Vareikio progimnazijų rytai susidaro nemenkos automobilių eilės. Dar viena galima spūsčių priežastis – važiuojantis iš Chemikų gatvės į Vaičiūno gatvę ir ketinantis sukti į kairę, užblokuoja kelią sukantiems į dešinę, mat Vaičiūno gatve taipogi vyksta intensyvus eismas. Piktinasi vairuotojai, skubantys į darbus, vėluoja autobusai, neretai pažeidžiamos kelių eismo taisyklės, kyla avarinės situacijos. Dėl rytinių spūsčių Chemikų gatvėje problemos sprendimo saugaus eismo komisija gavo prašymą uždrausti transporto priemonėms nuo 7 iki 9 valandos ryto sukti į kairę važiuojant iš Chemikų į Vaičiūno gatvę. Saugaus eismo komisija priėmė sprendimą pritarti šiam prašymui. Sprendimas perduotas Jonavos miesto seniūnijai. Minėtoje gatvėje, sankryžoje iš Chemikų į Vaičiūno gatvę, bus statomas kelio ženklas draudžiantis sukti į kairę darbo dienomis nuo 7 iki 9 valandos rytais. Bendrovės Jonavos vandenis laikinasis direktorius teigia, kad 2019 metai buvo pats intensyviausias laikotarpis, įgyvendinant sumanytus projektus. Kai kurie jų baigti, kiti persikėlė į šiuos metus. Turbūt dažnas jonavietis pasakytų, jog praėjusi vasara pasižymėjo itin pagausėjusiais ir intensyviais miesto tvarkymo darbais. Ta tvirtina ir bendrovės Jonavos vandenis laikinasis vadovas Romas Keliauskas teikdamas, kad praėjusieji metai išties buvo itin darbingi, įgyvendinant suplanuotus darbus. Anot Romo Keliausko, dauguma darbų užbaigti, dalis jų įgyvendinimo persikelė į šiuos metus, tačiau tokios gausios ir stambių projektų šiemet nenumatoma. Taip, praeiti 19 metai, jeigu kalbant vienu sakiniu, tai buvo sudėtingiausi metai greičiausiai vandentvarkoj mūsų vandenų Jonavos, nes tikrai labai gausa buvo tų projektų. Jau tikriausiai ir žino ir žmonės iš praeitų reportažų, kad ir Jonavos mieste, ir rajone buvo tikrai ką veikti. Tai jeigu taip apibendrinant iš stambiausių, tai buvo, aišku, tie europiniai projektai, jie buvo 2 iš sanglaudos fondų, reiškia, tai mieste buvo vandens kosmonautos, sakykime, renovacija tinklo, kur paklota naujai ženkli, reiškia, ten tinklo dalis buvo atnaujinta ir prijungta virš tūkstančio vartotojų. Nu, kaip prijungta, jie, aišku, turėjo tą tinklą, turėjo tą vandenį, bet, sakykime, šiuo laiku tas vandens tiekimas tikrai kokybė bus ženkliai geresnė. Nereiks ten per mėnesį kartą ar dar dažniau važiuoti ir remontuoti tos tinklus. Tai va, tam pačiam mieste, aišku, buvo ten Žeimių gatvė ir nuoteklų tinklas atnaujantas. Na ir vienas tikriausiai didžiausių dar, tai ta paviršinių lietaus nuotekų tinklas, kur čia visiems buvo ir nepatogumo, ir visokių klausimų, ir taip, bet pagaliau sėkmingais įbaigtais praeitais metais. Tas tinklas pastatytas 2 lietaus valymo valyklos paviršinių lietaus nuotekų. Tai va, tai tas yra tikrai matomai didžiausias ir rajone, ir mieste, ir mūsų 10 metų, kaip sakiau, žiūrint, jeigu taip atgal, tai tikrai vienas didesnių projektų. Taip pat, kas čia daugiau iš tokių, tai ir kaimuose, aišku, kaimuose, sakykime, irgi tie projektai kaip ir prasidėjo dar ir užpraeitais metais, bet testinumas ir praeitais metais, ir, sakykime, dar ir šiais metais vyksta. Ten irgi ne visai sklandžiai, yra Prauliai, yra, sakykime, Užusaliai, yra Rūkla ta pati, kur dar
vykdomi darbai, bet kaip ten bebūtų, šiais metais jie bus baigti ir pagal sutartis, pagal viską turėtų pirmam ketvirtį būti baigti, jeigu taip grubiai išnekant, jau detaliai nesigilinant. Tai Žeimio miestelį baigtas, ten irgi taip pat iš tų pačių sanglaudos fondų rekonstrukcija buvo daryta vandentiekių, nuotekų tinklų. Tai va, tai tokie dabar, kas dar, jeigu paminėti iš praeitų metų be inžinierinių tinklų, tai buvo įdėkta tokia mokesta, nežinau, minėjau, neminėjau, reiškia čia klientų aptarnavimo tarnybos, sakykime, sferoj, tai kad palengvinti, nu, čia tokia naujovė, kad, sakykime, išrašyti sąskaitas naujoviškai ten, kad matytųsi ten mokėjimo istorija, būtų deklaruoti skaitiklių duomenis, visokie pranešimai, reiškia, gyventojom betarpiškai, nereikia ten rankiniu būdu suvedinėti kažką, ar automatinė sistema, yra sąrašas tų abonentų, siunčiami, sakykime, ar avariniai pranešimai, ar kitokia informacija reikalinga. Tai va, taip pat ten, jeigu buvo įdėkta tokia paslaugų valdymo sistema, irgi klientų aptarnavimo tarnyboje, kur ten leidžia suskaičiuoti, sakykime, tuos skaitiklius, nereikia ten kažkokiu tai sąskaitų rankiniu būdu, ten atvažiuoja, sakykime, skaitmeninė informacija apdorojama, nu, paprasčiau, ta prasme, ir tų klaidų mažiau, ir to žmogiško faktoriaus jau mažiau, tu iškrenta tas dalykas, kaip ir, tai va, tai tokie dalykai dar, sakykime, jeigu kalbant apie, buvo atnaujintas parkas, autoūkis, nupirktas traktorius, ekskavatorius, buvo nupirkta įsigyta mašina miesto variniai tarnybai nauja, tai irgi matomai geri dalykai, nes jau senas transportas, aišku, ateina laikas, kada reikia keisti. Tai va, tokie būtų pagrindiniai, ką mes čia dar šiais metais, tai yra praeitais metais, gero padarėm. Dar, ai, nu, jeigu dar apie vandens, sakykime, tiekimą, tai pirmam pakelime ir 8 gręžiniai, tai buvo senos trasos, buvo, sakykime, šaktiniai, tie šaktose esantis vamžiai plieniniai, seni, pakeitėmi naujus, plastikinius, sertifikuotus, skirtus tam tikrai geriamam vandeniui. Tai va, čia toks irgi, sakyčiau, pliusas ir vandens kokybė, aišku, nebus prastesnė, pagerės ir nereiks tų vamžių remontuoti taip dažnai, nes būdavo ten per metus po sykį, po du, po trys ir daugiau reikia traukti gręžinį ir investuoti ir pinigus. Ir tai va, tokie būtų pagrindiniai smulkių, nu tai aišku, tie ir tie tokie kasdieniai darbai vyksta, aišku, remonto, tų avarijų, sakykime, vos ne kasdieną, jinai mažesnė ir didesnė atsitinka, aišku, jų stengiamės mažinti skaičių, dabar, sakykime, jeigu tinklus atnaujinam, tai tikėkimės, kad jų bus mažiau tų avarijų. Tai taip, o šiais metais, jeigu kas bus 20-ais, tai jau tokių gausos projektų neturim. Miesto nebeišrausim. Nebeišrausim. Sodų gatvėj ten valyklą vieną tikrai sumontuosim, jau yra ir rangovas projektas yra daromas, tai nežinau, balandį gal kokį ir kaip leistvarai prasidės ir tie fiziniai darbai. Tai toks pagrindinis, o šiaip tai, kas žadam irgi kažkiek įsigyti transporto, nes yra ten, kur jau irgi būtina, nes nebeapsimoka jau ten remontuoti, sakykime, ir ten kažką tai investuoti į tą senus dalykus. Na, ką mes čia dar... Aš kaip įsivaizduoju, kai baigėsi 2019 metai, tai tik tais kalendoriaus lapelis persiverčia, bet tai dar nereiškia, kad iš karto visi darbai baigėsi, ne, tai vis tik yra testiniai. Tik yra testiniai, nu tai va, kaip ir sakau, tai tie dar ir tie va, sanglaudos, tie pinigėliai, tie fondai, visi kur tie projektiniai sprendiniai dar ne iki galo, aišku, jie ant finišo tiesiosios, kur, bet dar nebaigti. Ar naujus kokius nors projektus ruošite, rengsite? Nu tai dabar, kadangi Europa pinigų neduoda, savų daug neturim, tai labai jau čia neprisidarysi kažką. Tai planuojam Žeimiuose, sakykime, miestelį į Jonavos, Jonavos, ten pagrindinė Kauno gatvėj, nuotekų tinklą, sakykime, kažkiek plėtrą padaryti, pakloti ten kelių šimtus metrų prijungtų vartotojų. Tai va tokius planuojam, ką mes čia
planuojam savo, pirmam pakelime, sakykime, yra pastatai, ten tokių grėžinių būdelės, ten jos jau kurios sugriuvę, ten teks aišku atnaujinti vėl ten pagal galimybės, kiek finansai mums leis. Tai va tokius. Čia iš savo lėšų. Iš savo lėšų, tai kas ten išeis, kad mes čia dar tokio. Nu tokie smulkus ten po 10, po 5 vartotojus, kur teks prijungti, kur žmonėms jau senai žadėta skauda ir taip toliau. Bet tai nebus jau čia milijoninės lėšos ir nebus išverstos gatvės ir taip toliau. Tai va ką žinau, tai tiek trumpai būtų. Pornografinio turinio vaizdus nepilnametėms siuntęs Jonavos rajone gyvenantis vaikinas aiškinsis teisme. Vilniaus apylinkės prokuratūros prokuroras Gedvydas Vaivada surašė kaltinamąjį aktą ir teismui perdavė nagrinėti baudžiamąją bylą, kurioje kaltinimai jaunesnių negu 16 metų asmenų tvirkinimu bei disponavimu pornografinio turinio vaizdais pareikšti 19-mečiu jaunuoliui. Iki teisminio tyrimo duomenėmis 2018 metų pabaigoje ir 2019 metų pradžioje Jonavos rajone gyvenantis vaikinas, pasinaudodamas vieno socialinio tinklo pokalbių programėle, mergaitėms siuntė amoralaus ir seksualinio pobūdžio žinutes, žinodamas, kad jos yra jaunesnės nei 16 metų. Žinutėmis jis prašydavo mergaičių fotografuoti tam tikras savo kūno dalis bei nuotraukas siųsti jam. Jaunuolis ir pats fotografavo bei filmavo savo intimes kūno dalis, o šiuos pornografinio turinio vaizdus per pokalbių programėlę platino nepilnametėms. Nuo tokių tvirkinančių jo veiksmų nukentėjo 5 jaunesnės nei 16 metų mergaitės. Ikiteisminį tyrimą atliko Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kriminalinės policijos pareigūnai. Tyrimo metu jaunuolis prisipažino padaręs nusikalstamą veiką ir nuoširdžiai dėl to gailėjosi. Baudžiamoji byla perduota nagrinėti Kauno apylinkės teismo Jonavos rūmams. Baudžiamasis kodeksas už jaunesnio nei 16 metų asmens tvirkinimą numato laisvės apribojimą, areštą arba laisvės atėmimą iki 5 metų. Šiandien ryte avaringoje sankryžoje ties Jonavos sporto arena įvyko eismo įvykis. Susidūrė 3 transporto priemonės. Kai kuriems eismo įvykio dalyviams prireikė ir medikų pagalbos. Sausio 20-osios ryte apie 8:30 sankryžoje ties sporto arena susidūrė 3 transporto priemonės. Keliems eismo dalyviams prireikė ir medikų pagalbos. Kaip pasakojo viena iš eismo įvykio dalyvių, ji, vairuodama automobilį Audi, vyko Žeimių gatve link centro. Ties sankryžą su Kosmonautų gatve tiesiai moters vairuojama automobilį rėžėsi BMW. Moters vairuojama Audi nuo smūgio trenkėsi į kitą transporto priemonę – taksi automobilį, kuris vežė klientą iš sporto arenos ir ketino sukti Žeimių gatvę. Į įvykio vietą atsiųsti policijos pareigūnai, greitoji medicinos pagalba bei ugniagesiai gelbėtojai. Pirminiais duomenimis avarija įvyko sutrikus BMW vairuotojo sveikatai. Liudininkai pasakojo, kad po smūgio jis išlipo iš automobilio pats, tačiau jį ir taksi keleivį vis tik teko pristatyti į gydymo įstaigą. Kiek vėliau atslūgus šokui, į gydymo įstaigą kreipėsi ir moteris, vairavusi Audi automobilį. Jai svaigo galva, skaudėjo koja. Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą, kurio metu atlikus kratas pas Jonaviškį, gimusi 78 metais, rasta įvairių galimai vogtų daiktų. Galimai vogtų daiktų dalies jų savininkų nustatyti nepavyksta, tad Jonavos rajono policijos pareigūnai prašo gyventojų pagalbos, siekiant nustatyti daiktų šeimininkus. Asmenys, atpažįstančius savo daiktus ar žinančius, kam jie priklauso, ar galinčius suteikti bet kokios reikšmingos informacijos, prašome kreiptis telefonu 8700-63338 arba rašyti elektroniniu paštu indre.gudauskaitė@policija.lt. Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą pagal baudžiamojo kodekso straipsnį už vagystę numatytą baudžiamojo atsakomybę, bauda arba areštas, arba laisvės apribojimas, arba laisvės atėmimas iki 6 metų. Tyrimą organizuoja ir jam vadovauja Kauno apygardos prokuratūros, Kauno apylinkės prokuratūros 5 skyriaus prokurorai. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis antradienį.
Antradienį per šalį praslinks šiltasis atmosferos frontas. Dangų dengs tankus debesis. Daug kur numatomas silpnas lietus, dulksna. Naktį kai kur gali iškristi ir kelios šlapios snaigės. Pūs vis stipresnis vėjas. Į šalį ims plūsti šiltesnio oro masė, todėl naktį temperatūra nekris žemiau 2-3 laipsnių šilumos. O dieną sušils iki 5-6 laipsnių. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį ir iki rytojaus.